Sveiki. Šį savaitgalį sukanka 73 metai nuo baisių stalininių tremčių, pratestų ir pokario metais. Mano pokalbis su šį laikotarpį tyrinėjančiu istoriku Algimantu Liekiu. Kaip šiandien visuomenė reaguoja į šią tautos tragediją? Prieš 73 metus vėl to įvyko vienas iš juodžiausių mūsų tautos, mūsų valstybėj įvykių. Tai yra birželio 14 dieną, 3 valandą nakties, visoje Lietuvoje buvo pradėti žmonės NKVD ir taip toliau semti ir išvežti. Prasidėjo, galima sakyti, trimimas, visoje organizuotas trimimas. Pats faktas, tai yra pats nežmogiškiausias, kuriuo galima, nežinau, palyginimu, nors istorijoje panašių įvykių yra nemažai buvę, kada ištisos tautos būdavo ištremamos okupantų į kitą šalis, ar net žinoma. Bet mūsų tautai, tai bene vienas pirmųjų toksai juoda atmintis, ir vertinti tą, vertinti čia yra neįmanoma, tik tai yra galima pasmerkti. Kaip dabar žmonės reaguoja į šitą prisiminimą? Žinoma, tiems kaip mūsų kartos, kurie dar yra atminty išlikę, tas, nors dar vaikas buvo ne 41-ojo, čia pokario metų tie trėmimai, tai buvo kažkas sunkiai įsivaizduojama, sunkiai paaiškinama. Ir tas trėmimas, žinoma, norėti, tai yra vienas tie, kurie pergyveno, matė, kurių tėvai arba seneliai patyrę buvo ištremti. Kitas dalykas, dabartinė jaunoji karta, kurie augo, kurie jau girdžia iš pasakojimo, tai norėti, kad ir jie tą patį pergyventų, turbūt būtų naivoka. Nauja karta, nauji žmonės ateina, visai pradeda, jiems tas, kas mums buvo ypač skaudu, dėl ko pergyvenam, jie dažnai turi savus matus, savus vertinimus. Tačiau vis dėlto dauguma jaunimo, tie, kurie domisi istorija, kurių seneliai ar ten tėvai, protėviai tenai patyrė tą, kurie girdėjo šių pasakojimų, žinoma, vertina kaip vieną iš liūdniausių mūsų tautos ir valstybės istorijos įvykių, procesų. Tačiau, žinoma, pats vertinimas dar priklauso nuo to, priklauso ne tiek pats, kaip sakau, jauna karta, kad ateina, jis turi savus, jau pagal savus žiūri vertinimus, priklauso ne tik tai nuo to žinojimo, bet ir tai, ką mato, ką jaučia šiandieną. Kiek ta kova, kiek tos ašaros, kraujas patirtas dėl nepriklausomybės atsispindi šiandieną, kiek tie laimėjimai yra matomi šiandieną. Bet kai kurie patarė negražiotis į praeitį, o gyventi dabartimi ir ateitimi. Kokias pamokas turime išmokti iš tų tremčių? Algimantas Liekis. Istorija dažnai kuria tie. Istorija pats faktas, pats įvykis dar nieko nereiškia. Priklausomai nuo to, kaip bus jis pateikta ir kas jį pateiks. Plikas pateikimas, kad buvo trėmimai, kad buvo partizaninis karas, kad žuvo tūkstančiai Lietuvos jaunolių ir taip dar nepaveikė tiek naujos kartos širdies, o paveikė tai žinojimas, kad dėl ko pirmoji reikia išaiškinti, tas įvyko faktas ir kaip mes galėtumėm to viso išvengti. Būdinga mūsųse yra tai, kad mes nemokame susieti praeities su dabarties. Jeigu dabar pasižiūrėsime mūsų istorijoje būdinga dar tai, kad dažnai mes savo laisvę, savo valstybingumą prarandome ne tiek dėl pralaimėjimo mūšio laukose, o dėl savų valdovo, dėl savų valdančiųjų, savotiškos išdavystės, o galbūt ir net žioplumo.
Bet grįžkime į šiandieną. Prezidentė užsimojo daryti pertvarką valstybės įstaigose ir vyriausybėje. Taip jis sukūrė nuomonę, kad ji atkūrė galės, kurių neva netekusi. Ką mano politologas Lauras Bielinis? Na, iš tikrųjų, tai, ką mes matome, jos kalbėjime apie vyriausybės narius, apie viceministrus, apie nepasitikėjimą viceministrais, tai yra jos tai realus bandymas suformuoti tam tikrą vaizdinį, jeigu ne visuomenė, tai bent savo, kad jinai kontroliuoja situaciją, kad situacija jai pavaldi ir tokiu būdu, na, tikisi jaustis ramiai, aš manau. Betgi jos misijoje tai yra smulkmenos viceministrų kontrolė. Iš tikrųjų, tai niekaip jokiais įstatymais arba normomis pagrįsti neįmanoma, ko gero, nes tai tikrai ne prezidento funkcijų kryptis, bet jai reikia kažkaip tai užfiksuoti savo viršenybę vyriausybės atžvilgių, naujos būsimosios vyriausybės atžvilgių. Jai reikia užfiksuoti savo poziciją, kuri būtų ryški ir vienaip ar kitaip leistų jai po to manevruoti jau kituose klausimuose, kurie ko gero gali būti svarbesni. Na, bet svarbiausia, koks gali būti efektas iš tokios kontrolės? Tuo tarpu Seimo pirmininkė pareiškė, kad tai šantažas. Iš tikrųjų, Seimo pirmininkė išsakė tą politinį aspektą, kuris visiškai realus. Tokiu būdu prezidentė sukuria išties tam tikras įtampas vienoje ar kitoje politinėje partijoje ar frakcijoje Seime. Ir per tai jinai sukuria tam tikras sąlygas. Arba taip, arba taip. Arba jūs galvojate apie naujus viceministrus, kurie man nepatinka, kurių jinai dar neįvardino. Na, gal jinai ten tarp kelių akių įvardinus yra. Bet iš tikrųjų tai labai primena šantažą. Kita vertus, prezidentė, galbūt, aš nežinau, galbūt jinai iš tikrųjų dar nešioja, galvoja tą seną idėją padaryti kitokią koaliciją. Gali būt, bet tai yra prezidentės vizija, nedaugiau. Nes iš tikrųjų koalicijos vyriausybės naujos ir vyriausybės narių formavimas, ypač šitoje situacijoje, kurią mes turim dabar, yra griežtai valdančiosios daugumos ir premjero prerogatyva. Tačiau juk prezidentės svarbiausia veiklos rytis yra užsienio politika. Ar čia jau nėra ką veikti? Lauras Bielinis. Na, aš nemanau, kad jinai neteko. Užsienio politikoje yra daug ką veikti. Mes matome, kad situacija rytų Europoje ir Europoje iš tikrųjų labai dinamiška. Ir čia tik tai norėk. Iš tikrųjų galima labai daug ką daryti. Bet šiuo atveju mes matome, kad prezidentė vis dėlto dalį savo, vis didėjančią savo energijos ir savo laiko dalį skiria vis dėlto vidaus politikai. Mano pašnekovas jau ruošiamoje trečioje knygoje nagrinėja Dalios Grybauskaitės asmenybę ir kaip ji formuoja jos poelgius. Ar tikrai visa tai išplaukė iš jos charakterio? Lauras Bielinis. Na, niekur nedingsi. Žmogaus charakteris, nuostatos, kažkokios tai iliuzijos vidinės, kurių negali niekaip pakeisti, nulėmė labai daug ką. Ir politikoje, nesvarbu, kad esi prezidentas, iš tikrųjų tai irgi yra veiksnys, kuris daro gana didelę įtaką žmogaus sprendimams. Todėl, na, mes turim suvokti prezidentės charakterį, turim suvokti jos pasaulėžiūrą, jos vertybių sistemą, niuansus vertybių sistemoje, nes kitaip mes iš tikrųjų galime nesuprasti, ką jinai sako ir nesuvokti jos realių siekių. O juk mes privalome suprasti šalies vadovo veiksmus vien todėl, kad ją dauguma išrinko. Tuo labiau, kad žmonės pasirinko ją, jie pasirinko, na, supraskim, rinkimai, tai yra toks dalykas, kada renkam ne tiek politiką kaip asmenį, kiek renkam įvaizdį to politiko ir lūkesčius, kuriuos suteikiame tam politikoje. Na ir žmonės išsirinko tokius lūkesčius, kokie susikoncentravo prezidentės įvaizdyje. Kągi, dabar jiems tai reikia laukti, kad tie lūkesčiai išsipildytų. Tokie štai šį kartą mūsų laidos pokalbį. Iki naujų susitikimų su Dievu.